Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Aš Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien į svečius atėjo žmogus, pas mane daug ateina legendų į svečius, bet tai dabar atėjo Lietuvos humoro ir rašymo legenda, tai yra Haroldas Mackevičius. Haroldai, ačiū, kad atėjot. Ir už ką, sveiki visi. Haroldai, aš daugelį žmonių pradėdamas kalbint, aš pradedu nuo to, iš kur jie kilę ir iš kaip jie tokiais atsitiko, kaip yra dabar. Jūsų vardas žmogui, kuris, na, jau tuoj jūs bus 50, nėra tipiškas. Absoliučiai. Nėra tipiškas. Aš buvau visiškai pirmas Haroldas, nieks nebuvo girdėjęs to vardo. Mano klasioko brolis vyresnysis buvo Haris. Bet irgi retas vardas labai buvo. Labai retas. Mokytojams būdavo sudėtinga užduotis, mane vadindavo Karoliu. Karoliu, Heilordu. O Jėzau, visokiausi variantai. Mano pradinių klasių mokytoja, man atrodo, taip ir neišmoko mano vardo per 3 metus. Henriku? Ir Henriku vadino. Visaip, ta prasme. O kodėl tėvo įdavė tokį vardą? Nežinau, čia mama sugalvojo, aš tiesą sakant. Kas nors vokiško giminėje? Nieko, absoliučiai. Skandinaviškai? Ne, nieko, grinai, tokie pusiau lenkai, pusiau lietuviai esam. O iš kur jūs esat pas? Aš Vilniuje gimęs. Jūs Vilnietis esat? Taip, aš Vilnietis. Aš Vilniuje gimęs, aš vaikystėje gyvenau kažkiek tai Panevėžy pas močiutę. Augau, galima sakyti, man yra artimas miestas Panevėžys. Ir aš šiaip visą laiką Vilniuje mokyklą baigiau Vilniuje, po to studijavau Kaune. Ir pragyvenau dar Kaune kažkiek metų, metęs studijas, pradirbau gal 5 ar 6 metus pragyvenau Kaune, o po to grįžau į Vilnių ir nuo to laiko esu Vilnietis. O ką studijavot? Medicinos institute bandžiau būti stomatologu. Tai čia ne juokas, kad jūs bandėt? Ne juokas, aš iš tikrųjų bandžiau tai. Nes bet viskas baigėsi gerai. Jūs įse kažkas tai yra tokio stomatologo? Ne, žinok, iš tikrųjų tai matyt būčiau buvęs labai prastas stomatologas. Tiksliau, aš būčiau kankinęsis pats visą gyvenimą ir kankinę žmonės, kas dar baisiau. Taip, kad man pasisekė, kad aš išėjau kažkada į akademinės, ten, man atrodo, iš ten 4. ar 3. kurso ir viskas. Tai gal esat lygi šiol akademinėse, kaip Algis Ramanauskas? Jo. Nes akademinės, kai vieną kartą duoda, tai jos kaip iš mokslo akademijos anais laikais neišmesdavo. Nu, iš esmės tai taip, nes mano atestatą šiuo metu guli Kauno medicinos akademijoje, ar kaip dabar sveikatos mokslo universitetas, ar kaip vadinasi. Jis ten taip ir liko, man jo taip ir nereikėjo. Tos mokslo įstaigos, jos turi kažkokį tokį, nes aš man buvo labai keista perskaityti apie Sacharovą, reiškia, kai prasidėjo akademiko Sacharovo visokie persekiojimai ir kai jis jau visiškai atsistojo į buvimo disidentų vėžes, tai iš jo atėmė viską, galų galę ten iškėlė iš Maskvos velniop gyventi, ir atėmė apdovanojimus, viską, ką tik tai nori. Bet mokslo akademija nepakluso nurodymui jį pašalinti iš mokslo akademijos, ta prasme pasakė, kad buvo skambutis ir buvo pasakyta, kad reikia, jie pasakė, o mes nedarysim. Buvo labai keista, kad buvo tokių nepriklauso, kad galėjo sau leisti, tiek buvo suižulėjusios, reiškia, tos akademikų įstaigos. Tai čia taip pat ir su akademinėm atostogom jūsų. Nu, jo, jos tęsiasi. Tai jūs studentas esate. Taip, matys, kad taip, jo. Jo, aš dar po 5 metų kažkada sutikau dekaną, sako, gal grįšiu, bet nu, jeigu tai būtų galima neakivaizdžiai medicinoje ką nors nuveikti, kaip galima nuveikti istorijoje, teisėje ir dar kažkur išlaikyti egzaminus nelankant, tai aš tikrai būčiau pabaigęs mokslus. Gal galima būtų, pavyzdžiui, aš suprantu, kad nelabai kas norėtų mediko, ypatingai odontologo, kuris, reiškia, neakivaizdų būtų baigęs mokslus. Jo, tai būtų sudėtinga. Bet gal galėtumėt būti, pavyzdžiui, prie telefono, kur žmonės skambina, kur blogai jaučiasi, jūs ten pasakot, kokių bereceptinių, reiškia, tų tablečių, tai pabūk šiltai tenai, arbatos išgė. Kažkokios žinios jos liko, aš gerai mokiausi ir kažką dar atsimenu. Jokių būdų niekad negydau nieko, bet kars nuo karto žmonės, nu, įvairūs draugai ten suskaudo galvą ar ką, nu, tai klausinėja manęs, kur daryt ką. Vis dar daktarėlių palieka, ne? Jo, vis dar būna tokiu atveju, bet, nu, aišku, vis rečiau ir rečiau, nu, tai
Aspirino galiu duoti, bet šiaip tai siunčiu pas gydytoją. Bet įsivaizduokit, jeigu būtumėt baigęs tos mokslus, paskui būtumėt praktikuojantis gydytojas, dabar galėtumėt turėti tokį malonumą, kai būna, žinot, giminių baliuje, kokia nors vyresnio amžiaus giminaitė prieina su savo receptais, sako, va čia aš skundžios tuo, tuo ir tuo, dabar man va šituos prirašė dalykus, tai gal galėtum pažiūrėti. Aš turiu labai daug draugų medikų, tai jie visi pasakoja šitas istorijas, kai prašo pagydyti. Tai, nu, taip yra. Aš čia taip labai gudriai privedžiau prie kitos temos. O jūs prašo susibūrimuose ir šventėse, nu, pasakyt, ką nors juokingo? Ne, jau nebeprašo. Aprašydavo. Žinai, kaip yra, aš stengiuosi nebūti tose šventėse, kur jaučiu, kad prašys. Aš beveik nebūnu atsitiktinėse kompanijose. Šiaip mažai kur lankausi, tai kažkaip jau tikrai senai. Bet aišku, nu, yra buvę, atsimenu, kad nu, dabar jau čia maždaug, ypač jeigu kompanija neblaivi, tai dabar jau imk ir juokauk, tai aš to nedarau. Anekdotą papasakot. Jo, anekdotą papasakot. Todėl, kad aš atsimenu, čia buvau vienam susitikime su žmonėmis, nu tai be abejo, su žmonėmis, negi su katėm. Taip, prasme, jo. Su žmonėmis buvau susitikime ir viena ten dalyvavusi, sakė, kad mano tai, nu, jūs sako, vis niekaip va tokio, ko nors nepasakot, kad galėčiau ką nors papasakot paskui. Kitiems. Nes sako mano draugė, viena sakė, nu tai būtinai turėsi papasakot, ką užkalnis jau tenai pasakė. O jūs sako, nieko tai aš sakau ir nepasakysiu. Aš šiaip sakau, čia ne tam aš čia susirinkau. Andriu, aš turiu alergiją anekdotams nuo tų laikų. Aš kažkada dirbdama šou versle dariau pirmą Lietuvos anekdotų pasakojotojų čempionatą, kurio nugalėtojų tapo Šilanskas. Taip, čia buvo ir idėja mano, ir įgyvendinimas. Ir pirmą, man atrodo, ir antrą. Ir rezultatas, su kuriuo jūs gyvenate. Kelis metus aš leidau anekdotų knygutės. Tai buvo beproto geri pinigai. Bet man tai įskiepėjo tokią alergiją anekdotui. Man labai gaila, kai sėdi gera kompanija protingų fainų žmonių. Nu, gurkšnuoja kažką ir pasakoja nesustodami anekdotus, reiškia, senus, naujus. Man kažkaip atrodo, kad jie veltui laiką leidžia. Vat jeigu jie papasakotų kokią istoriją, tikrai iš gyvenimo. Tai aš mėgstu pasakoti. Manau, kad gal ir nesu visai neblogas pasakotas, bet aš mėgstu pasakoti tikras istorijos, kurios yra atsitikę man, mano draugam, juokingas istorijos. Jos yra ilgos. Bet vėlgi jos reikalauja, nu, giminės balius ar kažkas, kad mostelio ir tu papasakosi. Turi būti laikas ir vieta, kompanija, nu, jin turi tiesiog tą istoriją nuskambėti, prasme, sueiti. Nes baliuje iš esmės juk tas dėmesio diapazonas arba tas dėmesio atkarpa, kurią jums gali skirti, yra labai nedidelė. Bet apie šitą mes pašnekėsim dar daugiau, todėl, kad čia yra apskritai humoro dabartinio viena iš skausmingiausių arba silpniausių vietų, kad nieks nepasiruošęs išsėdėti ir dėmesingai taip, viskas sekti dabar turi siužetinę, būti labai viskas greitai, turi būti iš karto, labai greitai, iš karto čia momentinė gratifikacija, ar taip, ne? Kur... Taip, čia iš tikrųjų yra įdomi tema, kad humoras keičiasi ir matyti interneto srautas, tas greitas gyvenimas daro, nu, memizuojama visą tą kultūrą. Tai taip, buvo laikai, kai mes rašydavom dviratį skaitydami laikraščius. Aha. Atsiverčiam laikraščius iš ryto, paskaitom, kažką parašom šiai dienai, kažką rydienai, iki internetiniai laikai. Dabar mes jau laikraščių, tada atsirado portalai, o dabar jeigu kas nors įvyksta, ir mes visą laiką lengdavome laiką pusantros paros para, ir pas mus būdavo, ne, jeigu mes pradėjome eit kiekvieną dieną, pavyzdžiui, tu ryte atsiverti, nu ką, tuo metu Lietuvos rytą, ten Respublika, dar kažką, Respublikinius laikraščius, ieškai temų, perskaitai visą laikraštį, kažkokį padarai dviratį ir būna, kaip pasakyti, ryte laikraštį, vakare kuplėti, yra toks rusiškas posakis, reiškia verčiant, vat mes dirbame tais principais. Dabar viskas yra taip greita, kad jau ir mes ne visada spėjom. Jeigu kažkas ką nors padarė, nu, imkim chrestomatinę Birutę Vėsaitę, kažką nuveikė 11.50, tai 12.05 Facebook'e jau yra memas. O mes būsim tik tai 9 vakaro. Mes jau dabar nebespėjom su televizinė technologija taip greitai, kaip padaro socialiniai tinklai Facebook'as.
Ir dažnai būna, kad tu rašai pelės iš kažko šviežiai įvykusio ir matai, kad jau kažkas aplenkė labai tave. Arba pasakė lygiai tą patį, nes, nu, iš esmės daug dalykų vyksta lygiai grečiai. Taip, būna, kad aplenkė. Arba žiūri, kad, nu, vat jeigu būčiau anksčiau šitą perskaitęs, jau šito nebūčiau parašęs. Bet aš jau parašiau. Ir jau dabar atgal nebeatrašysi. Ir atgal nebeužfilmuosi. Mes grįšime prie padidėjusio tempo ir taip to, kaip daromas humoras, kaip anksčiau ir kaip šiais laikais. Niekur neikite ir likite su Žinių radiju, mes to jau vėl būsime su jumis. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Čia Žinių radijas, vėl aš Andrius Užkalnis ir mano svečias humoristas, humoro autorius ir kūrėjas Haroldas Mackevičius. Mes kalbėjom apie tai, kaip padidėjo humoro greitis. Ta prasme, greitis ir sumažėjo tikriausiai tos dėmesio atkarpos, kurias... Nu, tiesiog nebelaiko žmonės dėmesio ilgai. Jie nenori. Jie tiesiog pasitraukia ir čia perauklėti neįmanoma. Ne, tai nereikia perauklėti, čia natūraliai matyti viskas keičiasi. Na, tiesiog gyvenam tokiam pasaulyje, kur viskas keičiasi ir kuo toliau, to greičiau. Tai matyt, kad žmogaus dėmesio sukoncentravimas pusvalandžių jau yra prabanga. Teatras ar filmas, ta prasme, jis turi būti tikrai kažkoks ypatingas, nes tai yra 2 valandos gyvenimo arba 3. Reiškia, juokas turi būti paukšt, čiaukšt ir viskas. Tai, nu, šiai dienai technologijos, mūsų dalykai, televizijos technologija, neleidžia būti labai trumpa. Mm. Nes neliks vietos reklamai. Kaip... Jūsų nuomonė, tai gali būti, gali prieiti kažkokia tai logiška pabaiga, tas trumpėjimas. Gerai, sakykime, humoro trumpėjimas. Dabar jau nuėjo viskas iki memo, vieno sakinio. Apskritai. Tai aš manau, kad jau trumpiau neįmanoma, nes nu, memas tai yra viena žinia, visiškai toks, nu, kaip pasakyti. Dar, sakykime, Twitteris su savo 160 ar kažkiek tai 161 ar 165. Tai 160 daug. 160. Dar kai kuriuos juokus dar riboja, bet 90% jau ne. To visiškai užtenka daugelį. Nu, yra žandrų, kurie reikalauja skečas, jis reikalauja įžangos vystymo kažkokio finalo, kažkokio tarpinių finalų. Tai čia kartojimo kažkokio komizmą galima per tai padaryti. Nebus taip, kad viskas sutrumpės. Bet aš manau, kad šiuo metu tai yra trumpumas talanto sesė. Talanto. Taip. Jūs įsivaizdavot, kad taip humoras pasikeis, kai pradėjot jo užsiminėti? Kada jūs pasijutot, kad galite gyventi iš... Dviratyje, jo. Ne, prieš dviratį buvo toks tarpas tų studentiškų grupių. Kai buvo alergija iš KPI su Artūro Orlausku, buvo dviračio šau grupė dviratis su Valdu Vižiniu, Gintaru Ruplienu ir Arūnu Valinsku. Mes turėjom tokią savas kampą, studentai, medikai. Tai mes tuo metu pradėjome gyventi. Mano pati pradžia buvo ansamblė alergija. Mes turėjom su... Jūs pats ėjote į sceną, ar ne? Jo, aš visą jaunystę ėjau į sceną. Ir kaip? Nu ką, žinau, aš supratau, kad gal aš už kadro turbūt esu stipresnis. Nieko visai normaliai sekės. Mes buvom su Artūru Krukiu tokie jauni humoristai medikai. Ir turėdavom 15 minučių pertrauką ansamblio alergiją ir gaudavom po 25 rublius tais laikais, kaip dabar atsimenu. Už pasirodymą, jo. Tai 2 koncertai per dieną, 50, 10 dienų padirbi, bats tau 500, stipendija 50. Aš nelabai žinau, ką daryti. Čia Kajalos Pugačiovos oficiali stavkė buvo 20 rublių. Nu, čia yra 88-89 metai. Tai ką daryti su tais pinigais, aš neturėjau fantazijos, iš tikrųjų. Aš rimtai? Jo. O po to jie augo, buvo kokie 3 metai mano gyvenime, kai aš gyvenau iš koncertų. Po to pradėjau juos organizuoti, aš niekad nebuvau labai kietas humoristas scenoje, aš truputį esu tam per lėtas. Man
toks, vat, nu, ne, nesu aš tas, nuo kurio, kuris labai ten moka juokinti žmonės. Kartais man tai pavyksta, kartais nelabai. Aš taip ir nesu profesionalėjau iki galo. Nu, trūksta matyt gabų, man visą laiką rašyti buvo geriau. Bet aš tada atsitraukiau, aš užsiėmiau organizavimo tų pačių koncertų, aš leidau kitus į sceną, menedžeriavau, irgi neblogai sekėsi, kartais kažkiek parašydavau. Bet jūs minėjot, kad tais laikais buvo... Buvo pakankamai daug pinigų, iš tikrųjų, žmonės rimtus... Nu, paskutiniais studijų metais aš uždirbdau, kaip dabar atsimenu, apie 4000 rublių per mėnesį. Kaip čia profesoras... dėl to jūs nebaigėt studijų? Toje, kad aš tai dėl to nebaigiau. Jo, ir dėl to. Ir dėl Nes aš dėl to nebaigiau kažkada tai studijų, todėl, kad tiesiog per lengva buvo uždirbinėti taip, pinigus. Taip, taip. Anekdotų knygutės pagamindavo už 8 kapeikas, pardodavo po 1,5 rublio. Čia kioskose jas pardavinėdavo? Na, visur, per žmonės, kioskose, mūgėse, stotise ir taip toliau. Čia buvo tas sąjūdžio spaudos. Ir pirkdavo ir prašydavo dar. Ir kiek atspausdini, tiek parduoda. Ir kas buvo juokinga, kad pardavinėjom po 1,5 rublio ir atsibodo gražą atidavinėti. Ai, sakom, padarom po 2. Nu, taip pirko lygiai taip pat, o jos kainavo vis dar 8 kapeikas. Savikaina buvo. Nu, tai buvo beprotiški tokie laikai visiškai. Ne, mediciną aš mečiau mokslus dėl trijų priežasčių. Vienas dalykas mano nelabai sveiko sakės ir man supratau, kad aš stomatologų nedirbsiu dėl regėjimo. Tiesiog man juos išvarvės. Antras dalykas buvo, aš apsivedžiau, reikėjo išlaikyti šeimą. Nu, ir trečias dalykas buvo tokie pinigai, kad aš galau išėsiu metam dviem, nusipirksiu mašiną butą, grįšiu, pasimokysiu. Da studijuosiu. Da studijuosiu ir būsiu daktaras. Nu, bet... Gyvenimas savai patvarkė. Gyvenimas jo įvedė savo korektyvą. O žiūrėkit, kai būna tokie dideli pinigai, tai jie yra labai daugeliui didelis pastai. Ten vakaruose tai dažniausiai būna, nu, tas ypatingo tyrumo krakmolas tenai, kur būna, reiškia, kur po truputį uosto. Nu, paskui, o Lietuvoje dažniausiai daugeliui tai būna alkoholis. Taip. Bet jūs tikriausiai neturėjot ypatingo potraukio tiems dalykams, ar ne? Visko buvo. Jaunystėje visko buvo, bet jaunystėje ir sveikatos buvo. Bet ne tiek, kad išmestų tą iš centrinę jėgą už normalaus gyvenimo bortą. Ne. Ne, nu visų pirma, dar buvo ir mokslas ilgą laiką, aš lygiai greičiai dar studijavau ir dirbau. Nu tai medicinoje nepasimokė, ten studentauti neišeina. Tai ten prieš egzaminą nepakalsi. Normaliai, po egzamino prašau. Tai va, tai jo, tie pinigai, nu jie nebuvo tokie dideli, ten infliacija jos pagaudavo vis. Tas laikas buvo toks, nu pirmi tie kooperatyvai, tai. Tai va, tada aš pradėjau gyventi iš jumoro, po to dar kurį laiką dirbau Keistuolių teatre direktorium 5 metelius. Buvo labai geras metas, kur aš iš tikrųjų pasidėjau visus pagrindus. Sužinojau tai, kas man dabar labai praverčia kiekvieną dieną. Nu, visus teatrinius, aktorinius dalykus, režisūrinius, kur, nu, tiesiog man tai labai padeda dabar. Aš jokio dviračio nebūčiau padaręs, bet to darbo Keistuolių teatre. O tiesa, bet norėjau apie Keistuolių teatrą paklausti, nors jūs dabar šiais laikais jūs nebesat su jais susiję. Susijęs, ne, bet, nu, kaip mes likom labai geri draugai. Jie yra dar vienas fenomenas. Kiek taip, jie jau metų gyvena? Kiek? 25 matyt. Nu, aš atėjau trečiais metais. Tai buvo kaip tik tas sprogimas su spektakliu aukštinkojom, kai eilė prie bilietų stovėjo nuo spaudos rūmų iki troleibuso sustojimo Sacharovo, ten dabar vadinama, man atrodo, aikštė. Nu tai eilė yra, ką žinau, nu 600 metrų. Čia kaip prie knygų mugės, kai negali parduoti bilietų pakankamai greitai. Jo, kaip prie knygų mugės, tik 3 kart didesnė. Tai va, tai aš mačiau tą eilę, kur 4 spektakliai parduodami, nu, taip atidarėjai kasą, pardavė 4 spektaklius ir uždarėjai kasą, ką darom toliau. Ir dar arba ten atšalo, tu prasme, per tą laiką. Ne, nu, tai fiziškai vis tiek, taip greit nepadarysi, bet... Buvo tokie laikai, buvo fenomenalus populiarumas. Nes formatas atrodytų yra tik tai toksai, kuriam... Atrodytų, kad formatas toks, kuris galėjo gyventi vieną metus, dviejus. Ne. Nes visi buvo, taip tada jie sakė. Jie buvo labai jauni, labai energingi, nepaprastai nuoširdus. Visi labai gabus. Visi dainavo, šoko ir vaidino gerai. Ir kitas dalykas, jie pirmi pradėti su vaikais, kaip su suaugusiais. Dabar tokių spektaklių atsirado ir daugiau. Tuo metu iki jų tas teatras vaikam buvo toks, nu, skaudus dalykas. Aš pats atsimenu, kaip mane mažą vesdavo į visokias seną jo perhausą, kur dabar Rusų dramos teatras, ten kažkokios kregždutės balerinos lakstydavo, kad tai buvo, nu, teatras tai buvo, nu, visiškai nešventė. Nu, saldainį nupirkdavo gal.
Va, o ten ir dar pas keistuolius viskas buvo labai gražu, taip kompresuota, aiškiai paprasta. Kita vertus, ten visą laiką buvo linija suaugusiems. Ta prasme, kad ateiti su mažu vaiku, jeigu tave sekmadienį žmona už šeštadienio nuodėmės nubaudė vedimų vaiko į teatrą, tai tėvui būdavo visiškai... Nebe bausmė. Mes prie vaikų teatro ir taip, kaip vaikai yra linksminami, dar grįšim, niekur neikite. Dabar yra žinios ir trumpa pertrauka, o paskui mes toliau kalbėsime su Haroldu Mackevičiumi. Niekur neikite. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Sveiki dar kartą, aš Andrius Užkalnis ir su manim studijoje humoro grandas. Aš norėjau pavadinti dinozauras, bet nevadinu. Na, kaip nori vadinti, Jezu. Grandas irgi yra lygiai taip pat blogai kaip dinozauras. Jo? Aš nežinau, žinau. Dinozauras man visai blogiausias yra pilkasis kardinolas, tai yra išvis tupiausias dalykas. Dar kažkokia šešėlinė minėcija, dar kažką. O visokių yra tų tokių žurnalistiškų. Na tai ką, sprogdinkime seksualumo bombas toliau, ar ne? Jo, šitą pasakykim liemenėliai ne. Ir, reiškia... Aš šiandien taip irgi, žinau, kažkaip taip laisvai jaučiuosi, pasiryžau pagaliau. Jo, nebeveržė niekas. Nebeveržė. Kas atsitiko su tom klišėm? Tik neseniai, ta prasme, klišės buvo, praėjo du dešimtmečiai mūsų, sakykim taip, Lietuvos nepriklausomybės ir kūrimo visai gal kitom sąlygom, bet klišės gyveno, kaip jos gyveno nuo tarybinių laikų, kai tada buvo irgi tas klišio sortimentas. Ten daugiausia nomenklatūrinės klišės. Nomenklatūrinės arba verstinės iš rusų kalbos, jo, ta prasme, jo. Daugelis tų klišių buvo. Žemdirbiai kovojo už derlių, ten darbininkai dar kažką buvo tokie. O žinot tą istoriją apie žemdirbiai kovojo už derlių? Ne, nežinau. Dėl kovos už derlių tai buvo, pasirodo, vienas kažkoks tai laikraščio, man atrodo, ar tai Izvestijose, ar tai Pravdoj, buvo visai jaunas korespondentas, kuris parašė reportažą apie derliaus nuėmimą kažkur provincija, ar tai Krasnodarė, kažkur ar dar kažkur buvo išvažiavęs su užduotimi. Ir jisai, kadangi buvo tik neseniai pabaigęs jau tos žurnalistikos mokslus, jisai nusprendė padaryti kitaip negu visi daro. Ir jisai parašė tą reportažą kaip karinę tą svotkę, reiškia, kas vyko mūšyje. Ir taip išėjo, kad tas laikraštis ir tas straipsnis pateko Leonidui Brežnevui. Ir patiko. Leonidui Brežnevui labai patiko. Jisai jį perskaitė kelis kartus, jisai juo labai žavėjosi, jisai dar ir per politbiurę ten pacitavo ir pasakė, kad va, yra dar žurnalistų. Ir paskui kažkas tai iš jo, reiškia, asistentų paskambino, liepė į laikraštį paskambinti ir būtinai surasti, kas rašė. Paskambino į laikraštį, aišku, vyriausiam redaktoriui, tas taip pat atsistojo nuo kėdės, reiškia, ir paklausė, kas rašė šitą straipsnį. Atsakymas buvo, dėl nieko nesirūpinkit, tuoj atleisim. Ir, bet neatleido ir padarė, be abejo, reikėjo kažkaip aukštinti, ar tai ten skyriaus vadovų iš karto jauną žurnalistuką padarė viską, bet nuo tada pasidarė tradicija, kad taip reikia rašyti ir žodis kova už derlių buvo pirmą kartą pavartotas tame straipsnėje. Ir, nu, mes dabar sprogdinam seksualumo bombą. O kas įdomu pirmas sugalvojo sprogdinam seksualumo bombą? Nu, aš manau, kad klubas.lt, aš ten nepranokstamas ir antraštės, aš nežinau, kokio talentingumo žmonės ten dirba, ten iš tikrųjų yra puiku. Nes jie moka padaryti taip, kaip kitiems galbūt netgi, žinai, ranka nekyla. Aš kelis kart supratau, kad ir mane pagauna. Nu, aš taip jau atrodo, ten nelendu prie tų seksualumo bombų, bet kaip ir kiekvienam žmogui, čia aš iš vis turiu tokią teoriją, kad internetą dabar turi jau visi žmonės
Ir kaip anksčiau sakydavo, kad... O kurie na, neturi, tai ne žmonės. Ir... Nu, jau matyti, nežinau, matyti jau visi turi. Ir netgi ta masė, kuri vat, skaito tik antraštės, jau irgi yra internete, kur anksčiau buvo televizijoje, tai jie dabar yra ir internete. Ir tie klikai yra svarbu. Aš supratau, kad mane net orų antraštės, kurios, nu, šiaip ir atrodo neutralės, jos irgi turi savo seksualumo bombą. Prisodrintos. Jo, šią žiemą šlikštus oras apvers ten kažką, tai ten tokio. Ir žiūriu, kad atsiverčiu. Skaitau, pala, nieko nėra. Plius 3, ten plius 6, minus 6, nu kažką. Eilinis oras. Pliurzė kaip visada. Pliurzė kaip visada, kaip visą šią žiemą. Praeina kokios 3 dienos, visai kitam portale žiūriu, ten siaubingi orai, nevažiuokit kažkas. O galvoju, nu matyti, aktualu, reikia žvilgti. Jau ateina kažkas. Ir taip 3 kartus pagavau, vat šiais metais, sausio mėnesį, kad mane pagavo orų antraštės ir privertė jas atsiversti. Reiškia, ten sėdi kažkokie, tai ypatingai protingi nikštukai, kurie jas kūrė. Nu, nes Anglijos, aš ypatingai esu kažkaip susipažinęs su Anglijos spauda, tai Anglijos tabloidų bulvarinių laikraščių antraštės, tai skaitosi atskiras visiškai menas, atskira įgūdžių, atskiras tai, įgūdžių komplektas. Jo. Ir ten labai įdomu yra pasižiūrėti tuos laikraščius, kuriuose ten koks nors The Sun arba dar, kur yra visi, nieks nevartoja daugiau nei vieno keturskiemenio žodžio sakinyje, nes taip, taip. Žmonėms sunku ten ir viskas. Bet ten tos laikraščius kūrė sėdintis Cambridge'o ir Oxford'o auklėtiniai, reiškia, labai gerai kostiumais apsivilkė. Bukiausius dalykus turi kurti labai protingi žmonės. Jo, ir jie va tą dalyką daro ir ne kiekvienas tikrai toli gražu, ne kiekvienas sugeba. Bet nuo ko aš pradėjau savo keistą šitą vingiuotą klausimą apie 20 metų Lietuvos nepriklausomybės? Kad tik dabar pradėjom iš klišių juoktis. Kodėl taip išėjo, kad tik dabar, nes dabar jau šaiposi. Ta prasme, dabar aš jau pastebiu, mano buvo asmeninis taikinys, kurį aš manau, kad aš 90% sunaikinau, tai šurmuliuojantį mugį. Nes jau man taip atrodo, kad yra žmonių, kurie jau bijo taip sakyti. Jie gal ir norėtų taip pasakyti, bet jau nebejauku kažkaip. Kažkaip šurmulio yra mažiau. Nu, taip keičiasi viskas. Bet kodėl tik tai dabar? Nes tos klišės visą laiką su mumis buvo. Jos visą laiką buvo. Gal jos dabar yra kitos, gal mes jų dar neidentifikuojam. Nes sakau, man jau kaip ir vat, tas, vadinkim, popsinės tos klišės, tos apie visas mergaitės, seksualumo bombas, jos jau yra aiškios. Bet įdomių labai dalykų šiaip antraštėse yra, kad, nu, pavyzdžiui, antraštė nieko bendro neturi su turiniu. Mhm. Tai aš irgi taip vis dar nustembu. Sakau, gal dviratį reikia pradėti rašyti anonsus, kur eitų laida savo, anonsai savo. Nu, kad tai iš vis nieko bendro. Visiškai. Visiškai nieko bendro neturi. Radijui galėtumėm taip daryti, pavyzdžiui, aš sakiau, vat yra, turėtų būti įdomus formatas, pats galėtum kada pamėginti. Turiu tokią seną idėją, jeigu, reiškia, vedantysis susirašo 20 klausimų ant atskirų perfokortų, kaip biletai egzamino, o svečias susirašo 20 atsakymų, kurių jis tikėtųsi, o vedėjas susirašo tikėtinus klausimus. Ir tiesiog mes sėdim ant stalo, prisidėjo papiriukų, tu trauki ten kažkurį išsirinkęs, užduodi man klausimą, aš nežinau kokį, bet aš atsakymą įmu, reiškia irgi bet ką ir bet ką atsakinėjau, kas ten parašyta. Vat įdomu, kokia laida gautųsi. Gal aš manau, kad gautųsi labai gerai. Labai įdomi galėtų gautųsi, reikia kada pabandyti. Todėl, kad tai tas disonansas, tas nesujungimas klausimo ir atsakymo. Ypač kai kalbinami politikai. Jisai visiškai netrukdo siužetiniam kilimui. Galima tokias lengvas vieno sakinio tokias prikabintukės padaryti, reiškia, kad truputį reiškia užsurišti. Ir būtų labai įdomu pabandyti. Aišku, va čia pas jūs viską filmuoja, tai yra minusas. Nes matysis, kaip tai daroma. O gal dar ir geriau. Galima uždangstyti kamerą. Galima. Ne, tiesiog vat, pasidėjai 20 atsakymų, 20 klausimų. Galima juos tiesiog pamaišyti. Arba paleisti visiškai kitos laidos vaizdo įrašą. Ir lygia grečiai. Tai arba kaip pokerį, pavyzdžiui, tu turi 3 klausimus, aš turiu 3 atsakymus, jeigu trūksta, galiu imti dar 2 kortas, galima keisti, irgi būtų labai įdomu. Tada tu jau rinkiesi, turi kažkokius variantus. Aš kodėl žinau, kad tai būtų gerai? Todėl, kad vienu metu Rusijoje buvo labai, na, prieš kokias 10 metų labai buvo išsivystęs tų telefoninių huliganų, prankerių, reiškia, judėjimas,
kur, na, daugelis tai tiesiog skambindavo, prašydavo prisileisti vonę ir sakys, kad dramblys ateis maudyti. Užsiminėjau to gal 10 metų. Jo, tokius gana paprastus dalykus. Bet kiti išvesdavo šitą į kitą lygį, taip, ir buvo vienas iš dalykų ypatingai toksai sėkmingas, nors be abejo visiškai nelegalus, ta prasme, bet rasdavo kažkokį tai, dažniausiai tai būdavo pensininkas, anksčiau dirbęs vidaus reikalų sistemoje. Ta prasme, buvęs koks nors milicijos papulkininkis ar dar kas nors, toksai prisimenantis savo seną valdžią. Jo. Ir tas jaunimėlis, reiškia, jį išvesdavo ne tik tai ant riksmo, bet ir an ilgų tokių monologų. Apie tai, kaip jisai tokius, kaip tu maždaug į kariuomenę visus nusiųščiau, ta prasme, ir dar kažką. Ilgus, reiškia, šnekėjimus. Paskui tą tekstą sukarpydavo į frazes, skambindavo jau visai kitokiem žmonėms, skambindavo tiek žinomiem žmonėm, tiek į kokias nors telefono informacijos tarnybas, į greituosius kreditus, bet kur. Taip. Ir leisdavo beveik atsitiktinę tvarką tuos gabaliukus, kurie buvo profesionaliai gana padaryti, atrodė, kad su normaliu žmogum šnekasi. Ir tas visiškas nesusiejimas klausimų su atsakymais, jisai duodavo puikius rezultatus, kartais būdavo ten 18-25 minučių pokalbiai, kurie būdavo nuostabūs. Ta prasme, matai, reiškia, tai nėra originalu, jau kažką padarė. Va, bet ten, aišku, ten spalvos pridėdavo tai, ko mes su jumis negalėsim padaryti. Ten ir nenorminė leksika būdavo, ir reiškia, ten kur buvęs, kur nebuvęs pokalbis pereidavo apie skambinančio tėvus. Nėra radijos stotyje pypinimo maestro, kuris realiam laikė. Vat nėra, bet man atrodo, kad gal ir galėtų kada nors būti. Nu, galėtų toks žmogus labai jautriom rankom ir labai jautriai ausimi. Šizofreniškai laukiantis žodžio, ai, nesakysiu. mes kalbėjom apie klišės ir apie tai, kad mes tik dabar pradėjom iš jų juoktis. Ar kada nors baigsim juoktis iš politikų ar ne? Nes man tai nepatinka. Tai amžinas dalykas. Ja. Aišku, taigi, nu, tai yra, visų pirma, tai yra, kaip pasakyti, komedija, dell'arte principas, silpnas juokiasi iš stipraus, ar ne? Nu, tai čia nieks nesikeičia šitam pasaulyje. Tai visą laiką, kaip ir jie yra stiprus, neva tai jie valdo, nors demokratiniai šaly, tai nivelnioje nevaldo, pats kuriesi tą savo gyvenimą. Tai tarsi atrodo, kad jie stiprus, tai aš manau, kad dar ilgai mes iš jų juoksimės. Nu, jau labiau, kad jie, va, dabar vėl turime rinkimus, ar ne, tokius įdomius tos savivaldybių, nu, daug tų temų. Silpnite mūsų politikai yra iš ko juoktis. Apie juoką iš politikų mes dar grįšim ir pakalbėsime po trumpos pertraukėlės, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą. Aš Andrius Užkalnis, su manim studijoje Haroldas Mackevičius, humoro autorius. Haroldai, mes šnekėjom apie tai, kaip keičiasi žmonių ir tolerancija ir viskas, ir kaip jie reaguoja į skirtingus dalykus. Kažkada, jūs man paminėjot per pertrauką, žmonės skūsdavo, sakydavo, kaip galima, kas jums leido šaip. Ypatingai, kas jums leido. Kas jums leido, tai buvo pati laidos pradžia, tai 90-ieji. Tai tiesiog esam gavę netgi kolektyvinių laiškų. Aš vieną tai labai gerai atsimenu. Kad nesuklyst, Ukmergės miesto vienybės fabriko darbininkų gal 173 parašai ir tie tikri parašai, ne šiaip ten suskrebenti viena ranka, bet nu matosi, kad taip. O apie ką buvo nusiskundimas? Kas leidžia mums neprausta būrmens minėti Algirdo Brazausko vardą tokiame ir iš jo šaipytis ir taip toliau. Ten buvo grinai va toks seno, reiškia to tokio. Buvo, aišku, daugybė raštų dėl Landsbergio, kad iš vis kaip jūs čia šventą žmogų
minite. Ta prasme, tai buvo pati pradžia, kad net minėti negalima, ta prasme, iš vis, iš politikų šaipytis. Čia kaip islame negalima vaizduoti, nesvarbu, kaip tu vaizduoji. Taip, taip, tai čia vat pati pradžia, tai ir tų laiškų būdavo, nu, normaliai pundukais. Vytas kažkur jos turi, nes mes kažkada dar kaupdavom laidos archyvą, tai Vytas kažkur, jeigu jo Rusijoje nieks neišplėšė, ten turėtų būti kelios dėžės. Bet jeigu plėštų, kas jums tos laiškus? Ne, tai aišku, tai yra popieriaus krūva. Tai ten turėtų būti įdomių dalykų, tik matytis labai dulkina tą krūvą ir labai nieks neutingės ten knystis, bet būdavo tokio. Bet dabar su jautrumu ir tiesiog habitualiniu skundimu situacija juk pasikeitė. Jūs po teismus normaliai patampytas? Ne. Ne? Ne. O kodėl? Nežinau. Nieko blogo nedarom. Yra buvę visokių ten, va, mes kreipsimės, dar kažkas, bet taip nieks ir nesikreipė. Taip ir baigėsi grasinimais. Jo, tai, ne? Kažkada buvau prokuratūroje dėl labai senai, Baltijos laikais dar, dėl mūsų apskundė Lietuvos katalikų moterų sąjunga, ar kažkokia katalikų mokslo akademija, nežinau. Ne, gal moterų mokytojų katalikų, bet būtinai katalikų sąjunga. Mes padarėm tokį konkursą Lietuva tėvinė mūsų. Ir reikėjo pratesti, 4 eilių konkursas. Ir geriausios skaitydavom, buvo toks laidoj kažkada formatas. Nu ir pripaišė tuo metu, kaip tik atsirado straipsnis dėl himno, dėl vėliavos, kad tai yra himnas. Tai himnė yra kaip Lietuva, kablelis, tėvynė mūsų. O reiškia, mūsų konkursas buvo. Nu ir aš nuėjau pas prokurorę. Faina tokia prokurorė. Mėla moteriškė sako, va matai koks reikalas. Sako, turim reaguoti. Ką čia sugalvojus? Sako, aš jums sugalvosiu, va žiūrėkit. Himnas yra Lietuva, kablelis, tėvynė mūsų. O mūsų konkursas yra Lietuva, brūkšnys, tėvynė mūsų. Nu, kitaip, reiškia viskas. O sako, tiksliai, sako, kaip tu čia gerai sugalvoji, tai aš taip ir parašau. Nu, taip ir baigėsi. Ir tai neradus nusikaltimo sudėties, taip ir... Svarstė mūsų šitie leidėjų, etikos įvairios komisijos, įvairios jų ten jūs keitėsi. Bet taip niekad ir ne... Dėl to paties Landsbergio yra svarstė, dėl rinkimų rezultatų, VRK mus yra svarstė Vaigauskas. Bet tokių, kad privatus žmogus kreiptųsi dėl kažkokio žaidimo ir bylinėtųsi, tokio atveju nebuvo. Nu, mes ir stengiamės neliesti privataus žmogaus. Mes liečiame arba politikus, arba mes paliečiame tą žmogų iš šou verslo, nu, bent mano toks asmenis, gal Vytas kažkaip kitaip suformuluotų, kai jau žmogus stengiasi taip papulti į spaudą, kad pradeda demonstruoti savo gimtadienius, naujai nusipirktus daiktus, nu, toks, žinai, būna, nu, vienas kartas, antras, nu, po penkto karto, tai jau einam viskas į dviratį. Nu, toks, kuris nes ten jau aišku, kad žmogus yra viešas. Nu, žmogus yra, jis pats labai nori jo viešumo. Jo elgesys yra jo, viešas. Bet to viešumo papolės atvirai, jis jo būna nepatenkintas. O būna nepatenkintas? Būna nepatenkintas. Aš tikrai ne, čia nenoriu, žinai, minėti pavardžių, bet yra, kad paskambina, kad dar kažkas, nu... Tai sakau, ponė mėla, jūs 4 kart žmonėse buvot 5 kartus Delfi per 3 mėnesius ir pati paskambinot žurnalistam ir jos pasikvietė. Ne, tai aš čia pati pasikviečiau, čia man patinka. O jūs vat ką parodėt, tai jau yra be mano leidimo, tai prašom daugiau taip nedaryti. Ir ką tada sakot? Nieko sakau. Ai, visaip sakau, nuo nuotaikos aš tiesą sakant. Kažką pameluoju. Jūsų nuomonė nėra didelės, kaip aš galiu suprasti iš jūsų, didelės rizikos humoro kūrėjams. Nuo šito padidėjusio jautrumo. Nežinau, viskas keičiasi. Viskas keičiasi, statyminė bazė keičiasi. Ką galima daryti, ko negalima daryti, aš kartais irgi taip truputį, nu, mes tas įstatymų ribas tikrinam kiekvieną dieną alkūnėmis, ta prasme. Tai aš nesu visą laiką tikras tuo, ką mes rašom, nu, kažkada gal ir įvyks kas nors, aš nežinau. Sunku pasakyti. Nes viskas po truputį taip, nu, visuomenės informavimo priemonių įstatymas lyg ir leidžia. Bet kas yra viešas asmo, kas neviešas asmo, o iš neviešo. Vat Užkalnis, pavyzdžiui, aš galiu Užkalnį parodijuoti, ar ne? Esu parašęs, man atrodo, 2 tekstus, kur Užkalnis yra veikėjas. Tikrai 2. Tikrai 2, tai jau tikrai. Va, tai va, matai, kaip atsimeni. Gera atmintis, kodėl taip keista, bet visi apie save atsimena. Tai va, ir dabar pats galėtum kreiptis, reiškia, rasti ten kažkokių žuomenų, įsižeisti dėl ko nors. Nu, gal aš žinu. Matyt, žmonės stabdo dar ir tai, kad jie bijo, kreipdamasis gali dar juokingiau atrodyti, nes tas tekstas jis ir praėjo. Gal tai stabdo, aš nežinau. Bet šiaip jokių įsiteisėjusių nuosprendžių dėl savo veiklos mes neturime. Nes kas mane taip jau... Yra buvę, aš atsiprašau, žinai, yra buvę kartų, kur žmogus paprašė nedaryti ir aš nedariau. Sako, vat, nu, yra ten šeimoje žmogus, kuris labai jautriai tą priemą, dar kažkas, ligotas, ir mes nustojom.
Mane tai kažkiek neramina kitas dalykas. Mane neramina toks dalykas, kad būtent tas baudžiamojo kodekso straipsnėje numatytas įsižeidimas, tai jisai yra įsižeidžiančiojo akise ir galvoje. Įsižeisti dėl bet ko gali, dėl bet ko gali pasijusti pažemintas, ypatingai jeigu žmogus yra toksai, na, labiau jautrus arba šiaip ieškantis dėl ko įsižeisti. Mus buvo į teismą padavęs pernai toks Seimo narys, aš nebeatsimenu jo pavardės, dabar jis nėra Seimo narys, kuris buvo išgarsėjęs to, kad jis gaudė moterų tualete kažkokį filmuojantį maniaką su videokamera įlindusi ten į mėšlo duobę. Kažkas tokio. Bet jis pusę metų mus padavęs pabuvo į teismą ir atsiemė. Tai nei jis man pasakė, kodėl, nei ką, nei jis ten kreipėsi. Tai ir nežinau, taip ir nieko ir baigėsi. Bet tai, kaip suprantu, pavojaus jūs tokio nematot, ypatingo. Jūs jau pasakėt, kad mes ribas visi tas testuojame. Mes stengiamės, ir vienas dalykas testuojam, kitas dalykas stengiamės neperlenkt lazdos, nu, ta kažkokia savicenzūra visą laiką yra. Antras dalykas, protų suprantam, kad tai gali, bet kada atsitikti ir taigi priklauso ne nuo mūsų, o nuo įsižeidusiojo įsižeidimo laipsnio, kurį jis pats apsprendė, kaip teisingai pastebėjai. Tai aš negaliu taip, kad pastoviu apie tai galvoju, bet suprantu, kad tai gali atsitikti. Ką galvojat apie tai, ką prancūzijos humoristai padarė? Nežinau. Nežinau. Man sunku pasakyti, aš esu visiškai nereligingas. Tai man visi tie dievo pasišaipimai, aš juos žiūriu, ar ten man yra visiškai vienodai, ta prasme. Nu, tai, kad tai, okei, šnekam ne apie islamą, apie tai, ką jie darė su katalikais ir taip toliau. Nu, ką žinau. Kiek Prancūzijoje gyventojų aš dabar galvoju? Aš tai manyčiau, kad apie, nu, turbūt, 60 milijonų kažkiek, ne? Tai jo. O tiražas kiek buvo? 6 tūkstančiai? 80, man rodo, iš... Kaip gerai turėti protingų žmonių, reiškia, kurių neįleidžia į studiją, jos specialiai laiko aparatinėje. Reiškia... Negražas, jie labai jo, tai va, ir koks buvo tiražas? 6 tūkstančiai. Nu, tai pervedami į Lietuvą. Tai koks buvo tiražas Lietuvos mastais? 3 egzemplioriai, 5, ką žinau. Gerai, 200. Nu, tai Zimas toks, iš esmės, fanų laikraštėlis, nelankomas blogas. Čia tų vestuvinių laikraščių būna didesnių padaryta. Nu, tai va, tokie buvo humoristai. Aš čia nekalbu apie tragedijas, apie žmoniukas, čia yra suprantama. Tai dabar ar reikia apie juos turėti nuomonę? Aš pažiūrėjau tas karikatūras, nu ką žinau, kai kurios juokingos, kai kurios ne. Bet sakau, man vienodai, aš niekada tikėjau, niekada ruošiuosi tikėti. Tai man labai sunku vertinti. Tai gerai. Haroldai, labai ačiū, kad atėjot. Mūsų laida atėjo į pabaigą ir gal kada nors susitiksim ir vėl. Šiaip tai tikėkime, sėkmės rašo. Tikėkime, tu turim tą laidą padaryti su pasikeistais klausimais. Aha, su netikrais klausimais ir netikrų vaizdu. Ačiū visiems, kurie mūsų klausė. Ačiū labai, niekur neikit, likit su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.